auditorija, labas vakaras televizijos žiūrovai. Ir man labai malonu dalyvauti Jūratės Baranovos knygos, kuri vadinasi Jurgos Ivanauskaitės fenomenas, tarp siurrealizmo ir egzistencializmo pristatyme. Ir mūsų tokioje, sakyčiau, diskusijoje, kuri matyt bus nuolatos įsitempusi ir kupina tam tikros žaismo ir įtampos, nes kalbėsime apie Jūratės Baranovos knygą bet išties milžiniškame Jurgos Ivanauskaitės kosmose. Ir knyga didžiulė stora ir tie ratai Jurgos Ivanauskaitės ir tas kosmas taip pat milžiniškas. Ir šie du dalykai tarpusavį lenktyniauja, bet mūsų vis dėlto tema yra Jūratės knyga, o ne visos šitos lenktynės. Ir diskusijoje mielai sutiko dalyvauti profesorius, Lietuvos edukologijos universiteto profesorius, rašytojas Martinkus. Taip pat sutiko dalyvauti vertėjas, literatūros kritikas Vilmantas Jonušys. Atsiprašau. Jau aš užsirašiau, atsiprašau. Laimantas Jonušys. Laimantai, atsiprašau. Ir žinoma, kad dalyvauja profesorė, daugelių knygų autorė, rašanti, ko gero, pastarųjų metų gana daug apie Lietuvos rašytojus ir poetus. Ir išties parašysi didžiulę istoriją knygą, Lietuvos edukologijos universiteto profesorė, filosofė, įvairių diskusijų apie literatūrą ir literatūros ir filosofijos sankirtas autorė ir dalyvė Jūratė Baranova. Ir pirmiausia, norėčiau suformuluoti klausimą Jūratui. Jurgos kosmas arba, kaip jau minėjau, Jurgos idėjai ratai yra gana sudėtingi ir pati minėjai, kalbėdama apie jos romaną Sapnų nublokšti, apie tai, kad ji kalba apie labai įvairias tikrovės sferas ir be to atskiri ir jos iki Tibeto laikotarpį, po Tibeto laikotarpį. Ir toje knygoje, savo knygoje kalbėdama apie Sapnų nublokšti, užsiminė apie skirtingas tikrovės sferas, bent keletą tų tikrovės sferų, apie mūsų dausas ir iš tų dausų ir tam tikrą Jurgos žvilgsnį į tas dausas, bet ir pati šioje knygoje nepaprastai dažnai minė, jas kalbėdama apie Richardą Gavelį arba užsimindama apie Sigitą Gedą. Ir mes galėtumėm prisiminti ir daugiau išėjusių Gintarą Beresnevičių, apie juos mes nuolatos kalbame ir vadinasi ir pati atsigrėžė į šitas dausas. Jurga daug rašo apie sapnų sferą, tuo atveju katės sfera, bet kitur gali pasirodyti tie sapnai kitos sferos, bet ir pati leidėsi plakioti po sapnus. Ir tas skrydis akivaizdžiai yra ne tik akademinis, bet kažkas daugiau, pavadinkime jį kol kas egzistencinė. Pagaliau Jurga ne vieną kartą ji kaip ne tik rašytoja, bet ir socialinio mūsų pasaulio kritikė ir diskutavusi apie filosofinės problemas, etinės problemas, svarsto mūsų socialinę sferą, gina Tibeto nepriklausomybė, pasisako įvairiais kitais politiniais klausimais ir pati taip pat leidėsi diskusiją apie socialinę politinę sferą, galų gale placebe užsimenama apie dar vieną, tokią konspiratologinę valdžios sferą ir šiai sferai taip pat skiri dėmesio, lyginė su Richardu Gaveliu, Vilniaus džiazu. Bet mano klausimas toks yra, kaip šiose įvairiose sferose, kokias įtampas patiri lenktyniaudama ir bendraudama su Jurga? Aš labai bijojau tą knygą rašyti ir iš vis aš nesuprantu, kaip aš ją parašiau.
man toks sutarimas, kad jinai pasirašė pati kažkokių mistinių galių vedama iš kažkokios kitos sferos atėjo galius ir pasirašė, nes aš pradžioje iš tikrųjų nežinojau, nuo ko pradėti ir kaip pradėti struktūruoti tą knygą ir 2 metus tiesiog skaičiau ir laukiau kažkokio tai įkvėpimo, kad pati Jurga man pasufleruotų, kur link reikia eiti. Ir kai man pradėjo šviestis horizontas, aš pasidariau kažkokį planelį. Man atrodė, kad tas planelis tiko 200 puslapių ir aš pagalvojau, kad per mėnesį parašysiu 100 puslapių, per 2 mėnesius aš parašysiu tą knygą. Nu ir įkvėpiau orą, sėdau rašyti ir kai pradėjau rašyti, aš pradėjau grimzti. Aš per 2 mėnesius parašiau tik 100 puslapių ir supratau, kad tai yra neišsemiamas dalykas. Iš tiesų, aš Jurgos tą metafiziką supratau tik tada, kai pradėjau į ją gilintis. Aš nebuvau didelė gerbėja tos metafizikos, ta prasme, kad jinai nebuvo mano pačios mentalinės struktūros dalis, bet kai aš pradėjau sekti Jurgos pėdomis, ji man pasirodė iš tikrųjų labai įdomi ir Jurga turėjo savo metafiziką, apie ką jinai berašytų visiems savo artimiesiems, tai paprastai užrašydavo tokį palinkėjimą, sėkmės visose realybės lygmenyse. Ji buvo iš tų žmonių, kurie visada jausdavo, kad už tos esamos regimos realybės egzistuoja dar kažkas. Kažkas yra, kažkokia paslaptis ir man netgi čia Derrida prisimenu, kuris sako, kad galima pasakyti vienintelį ontologinį sakinį, kad yra paslaptis, daugiau nieko negali pasakyti. O visi kiti mūsų diskursai struktūruojasi apie tą paslaptį. Tai va, Jurga jokia labai tą paslaptį ir todėl tai buvo man įdomi intriga. Laimantai, kaip dabar štai teko skaityti Jūratės knygą ir pačiam diskutuoti dėl Jurgos ragana ir lietus knygos ir kaip jos turinio ir kaip ji buvo priimta Lietuvoje. Ir štai kurį laiką mes šitą visą diskusiją užsimiršo ir visos tos kitos knygos, kaip Jurgos Ivanauskaitės, jos buvo priimamos Lietuvoje aršiai, sakyčiau, ir pasišiaušus, ir su visokiausiom įtampom, ir ko tik tai nebūtų aplinkės, ir ko tik tai nešnekėta. Ir štai dabar Jūratė vėl rašo apie tas pačias knygas. Kokia jūsų reakcija į visą šitą dabar jau Jūratės atnaujintą diskusiją? Ragana ir lietus ir pasišiaušus Lietuva. Na tai visų pirma, visada kyla klausimas, kas yra geriausio, ką parašė Jurga Ivanauskaitė. Ir Jūratė mini, kad kai kas kalba, kad geriausios jos knygos yra apie Tibetą. Na, Tibetą tremtyje žinoma. Daugam atrodo, kad geriausia jos knyga yra Pakalnučių metai, ta pirmoji knyga apsakymų knyga. Na ir apskritai tos ankstyvosios knygos. Tai iš tikrųjų yra labai pagrįsti požiūriai. Mano nuomonė vis dėlto geriausia jos knyga yra Ragana ir lietus. Aš suprantu, kad daug kas nepritars man. Na, bet aš esu ir parašęs recenziją apie tą knygą ir Jurga yra teigiamai vertinusi tą recenziją. Vis dėlto manau, kad tas visas skandalas sukeltas tos knygos iš tikrųjų šovė labai pro šalį. Ir netgi buvo kalbama, kad Ričardas Gavelis tais pačiais metais, 93-ais, parašė knygą Vilniaus džiazas romaną. Ir buvo kalbama, kad jam yra apmaudu, kad ta jo knyga nesukėlė tokio skandalo kaip šita. Bet tai žinoma priklauso nuo rašytojo jautrumo, jo charakterio ir taip toliau, kaip čia pasakoja, kas irgi labai įdomu ir vertinga. Pasakoja Jūratė savo knygoje, kad Jurga pergyveno labai jautriai tą pasipiktinimą kilusį tą knygą.
Bet aš manau, kad esmė vis dėlto yra visiškai kita. Ta knyga turi labai savitą stilių, turi tą stiliaus aistrą ir visa ta literatūrinė raiška yra iš tikrųjų labai įspūdinga. Todėl man buvo įdomu paskaityti, kaip Jūratės Baranovos knygoje bus pakalbėta apie tai ir iš tikrųjų tai yra labai įdomu. Nes kaip ir visais kitais atvejais, kalbėdama apie Ivanauskaitės kūrybą, autorė pasitelkia platų kontekstą, kultūrinį kontekstą ir netgi pasaulinį kontekstą, sakyčiau. Ir tai yra labai vertinga, be to ji lygina šitą knygą su filmu. Kalba apie filmą, kalba apie tai, kaip į tą filmą reagavo pati Jurga. Ir padaro, aš manau, labai teisingą išvadą, kad vis dėlto filme nėra to, kas yra knygoje, o knygoje yra gili egzistencinė potekstė. Aš manau, tai yra svarbiausia. Vytautai, štai yra rašytojas, yra jo didelė, paini, kupina susvetimėjimų ir įsitikinimų, pavertimų kitais biografija, ir kurią daugelis jau įsivaizduoja ir šioje auditorijoje daugelis pažinojo Jurgą ir jos biografija yra išsamiai susipažinę, kad dalyvauja jos gyvenimo įvykiuose. Bet šalia mūsų yra ir Jūratė, kuri staiga, ir sakyčiau, ne tai, kad staiga, o jie ima ir skrieja kito žmogaus gyvenimą. Ir šitas skrydis yra labai specifinis, man pasirodė. Viena vertus, jinai pati kaip sapnų nublokšta, lakioja po, jis labai jaunatviškai lakioja po Jurgos kosmą. Kitoje vietoje ji labai akademiška ir labai blaivi, sakyčiau, pedantiška ir netgi nuobodi. Pasakoja mums kažkokias tai detalės, cituoja galybę lietuvių kritikų, kurie vienu ar kitu žodžiu yra kažką paminėję ir daro savo sunkų akademinį darbą. Ir šioje vietoje, trečiose vietose įleidžia savo interpretuoti labai poetiškai, be jokių skrydžių po kosmos ir be jokių nuobodžių akademinių darbų, kurie labai reikalingi. Ir iš viso štai išeina tam tikras kūrinys, knyga. Knyga, kuri atspindi Jūratės skrydį ir darbą Jurgos kosme. Ir štai kiekvienas turbūt rašytojas ir kiekvienas kritikas kartais susiduria su labai panašia situacija. Kada yra vis tam tikras trikampis, ar ne? Ar netgi daugiakampis, kurio dalį sudaro rašytojas, jo kūryba, jo biografija ir skaitantysis, kuris leidžia savo ten įžengti ir sukelti daugybę įtampų ir klausantieji mes, kurie visada esam pasiryžę šitą patirtį sudaužyti į šipulius, sakydami, kad jinai nieko verta. Prašau. Ačiū. Klausimas į 10-ką, man regis, šitai knygai vis labai tinka. Aš klausimą nepamiršiu, dar noriu tokį įgilį pasakyti, nes klausydamas klausimo pagalvojau, kad tai knyga, nors ji labai tokia spalvinga, iliustruota, bet ji yra akademinė knyga. Aš čia dabar, jeigu atsiverščiau, ne visi gal ją vardė, gal tik tai vardys, jeigu aš atsiverščiau štai pirmuosius puslapius, tai raščiau daug pavardžių, akademinių pavardžių. Štai recenzavo šitos knygos rankraštį profesorė Viktorija Dėjaukytė ir profesorė rašytoja Vanda Juknaitė. Ir aš esu įrašytas, kaip skaitęs tos knygos rankraštį. Štai profesorius Mažeikis. Žodžiu, knyga yra tokia akademinė knyga beveik, nes tiek šlicenzantų atrodo, kad būtinai reikėjo kažkaip parengti tos knygos kūrinį, tos knygos formą. Tai
aš manau, kad taip, iš pirmo žvilgsnio, ta knyga yra monografija, ta knyga yra mokslinė, tyriamoji knyga, bet visiškai aš pritariu štai tam lygio pastebėjimui, kad ji toli gražu ne visose savo puslapiuose, ne visose savo dalyse ir netgi savo visumoje ji tikrai kažkaip tai išsiveržė iš tos akademinės dvasios. Kadangi Vanda Juknaitė taip pat žadėjo būti mūsų būrelį, bet dėja kažkas lemtingo nutiko, kad ji su mumis čia nesėdi, aš perskaitysiu porą sakinių, kurie yra užrašyti ant tos knygos 4 viršelio ir man regis, kad tie sakiniai štai patvirtins tą kažkokį mėginimą padėti ir netgi pabėgimą nuo to akademiškumo. Štai ką rašo Vanda Juknaitė. Jurgos noras toliau gyventi su mumis pildosi. Jūratė Baranova savo įkvėptoj studijai pažvelgė jos gyvenimą ir kūrybą per labai platų kultūrinį ir filosofinį kontekstą. Tai netikėtai atveria Jurgos Ivanauskaitės egzistencinių meninių ieškojimų sudėtingumą ir gyvenimą. Knygoje sėkmingai įgyvendintas vienas aktualiausių šiandienos uždavinių suvokti savąją kultūrą tarp kitų kultūrų. Be abejo, čia irgi tokio akademizmo yra, bet štai tas žodis įkvėpta studija, man regis, labai yra taiklus toks pasakymas. Tai aš tą knygą, kadangi skaičiau jau kaip rankraštį ir skaičiau jau štai išleistą, aš irgi laikausi tokio požiūrio, kad tai knyga apie Jurgą Ivanauskaitę, bet tai yra ir Jūratės Baranovos knyga. Ir štai čia aš dabar jau į tą jūsų klausimą labai sudėtingai ir tokį provokuojantį mėginsiu atsiliepti. Biografijos dalykai, biografijos ženklai, jie yra lemtingi ir kiekvieno rašytojo, ir matyt štai Jurgos Ivanauskaitės raštuose. Ir autorė šitos knygos, Jūratė Baranova, ji labai atkakliai, sakyčiau, sėkmingai bando dešifruoti. Ji bando dešifruoti tarsi lemties kokius ženklus, bet iš tikrųjų tai bando mums paaiškinti ir Jurgos Ivanauskaitės gyvenimą, jos likimą. Ir tie, kas dar neperskaitė, bet perskaitė šitą knygą, tai matyt, kaip ir aš, Jurgą Ivanauskaitę pažins giliau ir plačiau. Aš daugybę dalykų čia sužinojau ir ne todėl, kad aš būčiau nežinojęs Jurgos Ivanauskaitės biografijos faktų, apie kuriuos čia štai buvo pasakyti, jie visos enciklopedijos, kurios surašyti, bet ta interpretacija arba tos sąsajos, tos asociacijos, kurios jau atsiranda iš šitos knygos autorės, tokio rašymo, tai labai patinka, labai praplečia Jurgos gyvenimo paveikslą, patį jos paveikslą. Tai aš manau, kad tuo atžvilgiu šita knyga yra iš tikrųjų be galo vertinga. Be galo vertinga todėl, kad kai skaitai bet kurio mūsų rašytojo romaną, novelę, esė, tai tuose rašymuose autorius jis kalba ne tiek savo vardu, tiek pasakotojo vardu, jis pasislepia už tam tikro personažo, už kažkokios tai kaukės ir tai yra jo teisė, jis iš tikrųjų tik taip ir gali elgtis. Ir skaitytojai labai nelengva įžvelgti, kas yra autentiška, kas yra tikra, kas yra štai Ivanauskaitės, o kas yra tik kontekstai. Tai šita knyga daugelį tų dalykų, atskleidžia, bet iš kitos pusės. Ta knyga yra, man taip pat įstabi tuo, kad čia Ivanauskaitė perskaityta visa. Sakot, kad ten iš karto, ten galėjo įsirašyti ir taip toliau. Bet svarbu, kad Ivanauskaitė yra perskaityta visa.
Ir štai iš tos visumos kyla koks tai jau Jūratės Baranovos susikurtas vientisas Jurgos paveikslas. Štai kas yra nuostabu, tai yra jau ne mokslinės monografijos, sakyčiau, tikslas. Šitokį tikslą galima pasiekti tik eseistiniu tokiu ar kažkokiu štai kitokio rašymo keliu. Nes daugelis tų kažkokių simbolinių čia ženklų, likiminių tokių tai sąsajų atsiranda anaiptol analitiniu tokiu keliu, o atsiranda spėliojimų, atsiranda kažkokiu tai astraliniu, sakraliniu, kažkokiu tai ženklų įminimo būdu. Ir čia jau Jurga pasitraukia, gerai, kad taip atsitinka, ir į pirmą planą išeina šitos knygos autorė. Ir dabar aš sakyčiau, kad štai šitoje knygoje jau yra vienos biografijos mįslės, bet yra iš daug čia mįslų. Atsiveria Jurgos Ivanauskaitės gyvenimo tos mįslės, ypač jos santykiai su tėvais, tai fantastiškai ten tokie yra dalykai. Daugelis mūsų kaip žinom. Ir kartu štai mes turim ir Jurgos Ivanauskaitės skaitymo patirtį, intelektualaus, gilaus skaitymo, su tais būtinais kontekstais, kurie reikalingi Ivanauskaitė perskaityti, su minėtom filosofijom, su minėtom kažkokių tendencijom, štai su tuo surrealizmu ir egzistencializmu, dėl galėčiau ginčytis, ar kiek čia žodžiai, kiek taikliausiai, bet jie yra dabar įprasminti, įteisinti, ir tai yra jau Jūratės rėmas, į kurį štai yra patalpinta jos portretas. Žinote, Jurga drąsiai skrieja į tantristinę meilę ir plačiai ir giliai ją aprašo daugybė meilės puslapių, erotinių puslapių. Jurga drąsiai keliauja alcheminiais pasauliais, pati rašai apie jos ugningą simbolizmą ir skrieja kartu su Viljamu Bleiku, su Paracelsu, su įvairiausiais mistikais ir magais rytų ir vakarų. Lietuvoje rašymas apie štai šitokias keliones, net jeigu akademikas tai rašo, sukelia didelius įtarimus. Bet dar daugiau man tiesiog įdomu ne tai, kad akademinė visuomenė mąsto apie tokius kelius, bet kaip tau pačiai pavyko keliauti šitais tantristiniais, erotiniais slėniais ir alcheminėmis ugnies viršūnėmis. Ką mano kolegos filosofė galvoja apie mano šitą knygą, tai labai gerai išreiškė Alvydas Jokubaitis, kai buvo susitikimas su žurnalistais ir mes prezentavome Novate viešbutyje, jis irgi sėdėjo šalia ir taip spontaniškai pasakė, tai kaip tu, Jūratė, šitaip nusivažiavai. Tai aš jau žinau, kuo tai kvepia, bet tai verta. Tai verta, tai, ką aš patyriau rašydama šitą knygą, buvo vienas iš įdomiausių mano gyvenimo intelektualinių nuotykių. Todėl, kad Jurga mokė mane, aš ėjau paskui ją. Kai kurie dalykai mūsų labai sutapo būtent tas pirmasis impulsas, kodėl aš vis dėlto apsisprendžiau rašyti, buvo tada, kai aš atsiverčiau Pakalnučių metus ir staiga apsakymą, pirmai novelei aš surandu Beketo ir Magrito pėdsakus. Surandu tai, kas man pačiai labai įdomu. Ir visa Pakalnučių metų stilistika yra apversti ženklai. Tai nauja miesto literatūra. Už tai ji buvo sutikta kaip keistai ir skeptiškai. Niekas negalėjo suprasti, ką Jurga rašo. Ji rašo tai, ko jinai išmoko dailės akademijoje, ko jinai išmoko kaip dailininkė. Jeigu jinai nebūtų studijavus dailės,
ji nebūtų rašiusi tų pavalučių metų. Čia Magrito idėja, kas būtų, jeigu pasaulis būtų visiškai kitoks, negu mes matome. Tai yra toks mintinis eksperimentas. Bet kiekviena Jurgos knyga yra visiškai kitokia. Tai mane tiesiog pakerėjo. Nes, pavyzdžiui, jau kaip užsiauginti baimę, jau kitokia knyga, jau to eksperimento yra mažiau, jau kyla, reiškia, tos apokaliptinės nuojautos. Tai yra iš tiesų apie apokaliptinę baimę. Ji rašo Mėnulio vaikus, tai vėl kitokia knyga, nes Mėnulio vaikai yra apie bitnikų, hipsterių, tą kartą, apie kurią ir Gintautas rašė. Tai yra jau bando išeiti į kontekstą ir aprašyti savo kartą, atspindėti tos kartos idealus. Ji eina toliau, jinai rašo Pragaro sodus, vėl kita idėja, jinai apsvarsto gėrio ir blogio klausimą, velnio ir Dievo susitikimą, tai yra metafizika prasideda. Ir rašo Ragana ir lietus, iš tiesų, tai ta knyga, su kuria aš susipažinau, aš pirmą kartą skaičiau, tai būtent šitą knygą mane pakerėjo. Jis sugalvoja labai įdomų žaidimą šitoje knygoje, jį išskiria 3 istorinės plotmes. Ir tose 3 istorinėse plotmėse kartojasi tie patys ženkliški dalykai. Jis sukuria vertikalaus laiko sistemą ir tuo metu, kai jinai rašo Raganą ir lietų, aš aptinku, kad ji yra skaičiusi Karlą Gustavą Jungą. Jungas buvo jos mokytojas. Aš iki tol domėjausi Jungu, bet ne tiek daug kaip Jurga. Paprašiau mamos ir be to turiu pasakyti, kad nepamirščiau, vieną nebūčiau parašiusi tos knygos Bengritos Korsakaitės Jurgos mamos, kuri iš tiesų, jis skaitė 5 kartus rankraštį. Aš galiu būti rami, kad ten nevyko klaidų, tų klaidų, kurios yra tokios faktinės klaidos. Ir iš tiesų mes dirbom kartu, aš rašiau, o Ingrida žiūrėjo, kad nenusirašyčiau iš šonų. Tai paprašiau Ingridas, kad man parodytų Jurgos knygas. Ir va tas įspūdis, kai buvo atidarytos jos knygų lentynos, ir aš paėmiau jos knygas ir rankas. Ir aš pamačiau, ką jinai skaitė, kas tai buvo svarbu, buvo labai didelis. Ir aš suradau Jungo knygą, kuri vadinasi Sapnų alchemija. Kai pirmą kartą skaičiau, aš tai nieko nesupratau. Bet pats Jungas sako, kad kai jisai pradėjo domėtis alchemiją, pirmos knygos jis irgi nesuprato. Bet aš skaičiau, nes Jurgos pribraukyta, ten matau, kas jai svarbu. Ir aš pradėjau, kaip Gintautas sako, suktis tame Jungo simbolių pasaulyje. Ir aš tada pamačiau, kad Jurgą galima interpretuoti būtent per šią knygą, per Jungo alchemiją. Nes jos mentaliniuose tose keliuose Jungas buvo labai svarbus. Ir dar aš pastebėjau, kad kai jinai keliavo savo kelionėse po Indiją, po Tibetą, kad kai jie būdavo sunki situacija, reikėdavo išsiaiškinti, kaip paaiškinti rytų vakarų santykį, ką tai reiškia, jinai kiekvieną kartą grįždavo prie Jungo ir pacituodavo jo citatą. Ir aš manau, kad toks numinozum, tas jos ilgesys kažko anapusinio, kažko kitokio, jis yra labai jungiškas iš jo perspektyvos. Ir taip toliau, aš neradau 2 vienodų jos knygų iš 20, jos visos skirtingos. Ir tai man buvo didžiulis atradimas ir buvo labai įdomu, nes iš tiesų tai buvo galinga kūrėja, galinga. Ir tai yra, reikia mokėti žavėtis tais, kurie mus pranoksta, o šitą aš irgi išmokau iš Jungo ir iš Jurgos. Laimantai, dabar kaip štai išklausė Jūratės pasakojimą apie tai, kaip ji panyra į Jurgos įvykius. Ir, sakykime taip, vieniem tie įvykiai, kai kurie pasirodys nuklydimai, kitiem nuodėmis, tretiem rimbai gyvenimo, ketvirtiem originalios ir nuostabios metaforos. O štai literatūros kritikas ar filosofas, keliaujantis paskui tokį gilų žmogų, ar ne, kuris patiria daugybę reikšmingų dalykų, ar neatsitinka taip, kad ir kritikas susiduria su tokia problema būti šaltam ir neutraliam, nereikšmingam, ar leistis į tokį pat dvasios nuotykį ir patirti visas šitas nuodėmes ir pykčius. Ar daug tokių įtampų būna, štai pakliūna
būna rašytojas mylimas į tokią pasišiaušusią Lietuvos visuomenę, kuris sako, nereikia Seimas uždrausti knygą, dar kas tokio kalba apie ją. Ir štai dabar yra kritikas, kuris, netgi kritika žodis šiuo atveju turbūt netinka. Aš net nežinau, kaip čia Jūratė nėra jungistas. Sakyčiau, keliautojas toks pėdsekys, ar ne? Toks keliautojas pėdsekys, na, savotiškai netgi toks dvasios detektyvas, ar ne? Eina tais pačiais labirintais ir ten dar ne visos šmėklos numirusios yra. Ir dar jis šitą detektyvą prismaugia truputį. Tai kaip tas, koks likimas tokio detektyvo pėdsakio, kaip pats galvoju? Na, iš tikrųjų, visų pirma, reikia pabrėžti, kad Jurga Ivanauskaitė buvo labai spalvinga ir įvairiapusiška asmenybė. Jeigu mes kalbam vieną apie, be abejo, istoriją, daugiausiai jais kaip grožinės literatūros kūrėja. Jeigu mes kalbam apie šitą, apie grožinės literatūros kūrėją, ir jeigu, kaip daug kas sako, kad geriausios knyga yra Pagalvončių metai, tai apsakymų knyga, tai aš galėčiau truputį perfrazuoti vieną garsų pasakymą, kad tie, kurie mano, kad, na, bet vienintelė šita knyga yra svarbi, tai aš pasakyčiau, kas bijo Jurgos Ivanauskaitės. Nes šita knyga visiškai dar jos neatskleidžia. Ji, kaip labai teisingai Jūratė pasakė, išsiskleidė labai įvairiapusiškai. Ir žinoma, tos jos knygos, na, mes galim į kai kurias skeptiškai žiūrėti, į kai kurias ne taip skeptiškai, bet iš tikrųjų tai buvo labai tas išsišakojęs medis iš to, ką jinai kūrė. Na, o šitoje knygoje, čia jau labai teisingai pastebėjo Martinkus, kad knyga atitinka akademinės literatūros kriterijus, bet tai neturėtų išgąsdinti skaitytojų, kurie, na, paprastų skaitytojų, nes čia yra labai daug kas papasakota. Taip pat ir apie jos gyvenimą. Pavyzdžiui, toks dalykas kaip jos tėvas, jos santykiai su tėvu. Tie santykiai buvo labai nedaug buvo tų santykių, bet tai irgi buvo Jurgai, na, toks skaudus, svarbus pėdsakas jos gyvenime. Tai yra, žodžiu, labai daug kalbama, galų galia dailininkė, buvo tikrai įdomi dailininkė. Ir šitoje knygoje visą tai yra atskleista, visą tai yra labai įdomiai aptarta ir aš manau, kad būtent šituo atžvilgiu visa šita visapusiška asmenybė čia yra labai įdomiai pristatyta ir ne tik tai pati asmenybė, bet ir visa jos kūryba labai plačiame kontekste ir tai yra, aš manau, svarbiausia ir vertinga. Ačiū ir aš dabar galvoju, mes tarėmėm su Jūrate, kad kiek leisim ir auditorijai, kad galėtumėte ar pakomentuoti, ar užduoti klausimą. Ir aš matau čia tikrai įsitempusių ir sunerimusių žmonių. Tai prašom, kas norėtumėte ką nors ateiti pasakyti ar užduoti klausimą. Ar atsirastų tokių norančių. Ar visi manote, kad reikia rašyti storą, kad tie, kurie jau vartėte Jūratės knygą, neabejoju, kad tokių yra, ar galvojate, kad būtinai ją reikia apibrėžti ir pateisinti kaip akademinę monografiją? Ar šitas žodis akademinė šitoje vietoje, kažin, yra pakankamas? Na, prašau, Nijolė, nors vieną išprautau. Aš iš tikrųjų klausimą norėjau užduoti, bet tai jau dabar išprovokavai, tai pasakysiu ir apie tą akademizmą. Aš galvoju, kad Jūratė Baranova yra prirašiusi jau tiek tų akademinių tekstų,
kad gali leisti savo prabangą nepaisyti žanro taisyklių. Aš neabejoju, kad iš akademinio fronto jinai susilauks skepsio su visais poetizmais, su visom asociacijom ir tuo sudėtingu balansu tarp savo ir Jurgos asmenybės, tai yra asmeniškumais. Iš akademinio fronto susilauks tokio skepsio, iš literatų fronto arba tiesiog normalių skaitytojų ateinančių skaityti, imančių skaityti knygą kaip tarsi apie grožinės literatūros lauką. Turbūt susilauks priekaišto apie tai, kad labai daug detalių, nuorodų, tokių, kurių grožinė literatūroje nebūna. Iš tikrųjų, knyga savo stovėseną, jinai savęs nepozicionuoja nei į vieną, nei į kitą. Ir iš tikrųjų, Jūratė leido savo prabangą rašyti taip, kaip jai buvo įdomu ir svarbu. Ir tame yra tikrai daug žavesio knygoje, aš jau turėjau progos ją paskaityti. O iš tikrųjų galiu sveikinti autorę, o norėjau užduoti klausimą profesoriui Martinkui. Jūs čia taip provokatyviai sakėte, čia Jurga Ivanauskaitė necituoju mintis. Jinai yra padėta į rėmą tarp surrealizmo ir egzistencializmo. Ir mano klausimas yra, o kaip jūs galvojat, Jurga jaustųsi štai šitokiam rėmė? Čia klausimas jums. Ne, čia jums klausimas buvo. Po to galėsime ir Jūratei peradresuoti. Dabar jums prašau. Jeigu jau provokacijos, tai aš du kartų jau šiandien išgirdau, užduodamas į tą istoriją, kaip buvo uždraustas romanas. Ne? Tai anais laikais uždrausti, ką nors buvo ne taip ir sunku. Aš prisimenu tą žmogų, iniciatorių, kuris panaudojo savo galias miesto savivaldybėje. Ir štai išprovokavo tą šurmulį, tą triukšmą. Aš nemanau, kad buvo realiai ta knyga, kaip įtraukta į tą jau juodąjį sąrašą, kai jos negalima buvo niekur gauti ir taip toliau. Bet šurmulys atsirado, todėl kad kažkas parodė tokią stebėtiną gal narsą ginti vertybės, klasikinės, tradicinės vertybės. Aš manau, kad panašiai galima būtų ir šiandien mums štai susitarti. Štai pradėsim šaukti visi vienu balsu, kad tai ne akademinė knyga ir uždrausti ją vartoti, kaip skaityti, kaip monografiją. Ne, čia jau kas iš to išeitų, net nežinau. Dabar į jūsų klausimą, aš manau, kad Jurgai, tegul leidžia man štai autorė Jūratė, Jurgai gal ir nelabai būtų svarbu, jeigu ji mus girdi, jei gal būtų ir nelabai svarbu štai šitie formalūs rėmai, kurie. Tie formalūs rėmai, štai tos dvi sąvokos, tos dvi kažkokios, horizontalios ar vertikalios linijos, kurias Jūratė nusibrėžė, surrealizmas ir egzistencializmas, yra labai sąlygiški kažkokie orientyrai. Kas skaitys tą knygą, pamatysit, koks markas tas surrealizmas ir koks tas gilus, didingas egzistencializmas. Aš tai šiek tiek gal kritiškai tos žodžius ištariau tik dėl to, kad mano galva Jūratė gal galėjo surasti ir kažkaip yra postmoderniosios filosofijos specialistė, literatūros ir filosofijos sankirtų, kaip čia buvo pasakyta, žinovė. Tai galėjo surasti be abejo ir tokių terminų, kurie mūsų iš kojų verstų. Čia jie pasirinko tokius senselėčius. Tai aš manau, kad Jurga, jie laiminga ar nelaiminga visai ne dėl to. Man regis, kad reikia jaustis laiminga dėl to, kaip aš minėjau, ir čia man pradėjo kai kas pritarti, kad šitie knygai yra labai visapusiška įvairi. Nesu aš tokia labai išraitinga. Aš darau taip, kaip daro mano mylimas prancūzų filosofas Žilis Deliotas. Jeigu jisai rašo apie kažką, jis ilgai skaito ir stengiasi ištraukti konceptus iš to paties autoriaus, apie kurį jis rašo. Aš padariau taip pat. Tie žodžiai surrealizmas
surrealizmas ir egzistencializmas yra paimti iš Jurgos teksto. Jo, ir jinai patys ne vieną kartą yra sakiusi, kad jam didžiąją įtaką padarė būtent tik tai surrealūs menininkai, pradedant nuo Bosto, Bregelio, nors jie tarsi nesurrealistai, po to Daly, Magritas, Dalyvauja, ypač Šarūnas Sauka. Tas susitikimas su Jurga man įvyko dar ir tada, kai Ingrida mane pasikvietė į Jurgos namus, aš ateinu ir staiga matau ant spintos Šarūno Saukos paveikslas, bet tai jo tapytas gal kokiam 2-3 kurse, nesimokęs vienu metu kartu. Ir aš supratau, kad Jurga buvo susižavėjusi Saukos kūrybą, o aš apie Sauką rašau, čia yra mano autorius. Ir tada galbūt ir įvyko tas sulipimas, būtent Saukos surrealizmą, kad tą sapną, nes surrealizmas tai yra sapnas. O egzistencializmas ne vieną kartą net juokavo taip, kai jos klausė, kodėl jūs nesate feministe. Jinai sako, tai kai Sartras su Simona de Beauvoir buvo atvažiavę jos senelio sodybą, Valakamėse sako, aš tuo metu su močiute buvau Palangoje, už tai netapau feministe, bet egzistencializmas manyje užsiliko. Jo, tik tai su Vytautu vienoje vietoje nesutikčiau, kad surrealizmo ir egzistencializmo tokie senstelė, pabrėžiu senstelėje terminai, nes žinot, ir su Jurga, ir man kiek nedaug teko bendrauti, bet esam šnekėję į vieną kartą, ir mums surrealizmas ir egzistencializmas, kai vytininkai, hipsteriai, hipiai, yra jaunatvės buvo simboliai. Ir čia nėra taip, kad na, žiūrint, žinoma, jeigu mes matuojame toje laiko begalinėje skalėje, tai senstelėje, o jeigu matuojame turbūt savo gyvenimo įvykiuose, tai jaunatvės čia yra vardai. Ir tai yra, šitoje vietoje diskusija, bet aš jau nesu tikras, kad mes begalim diskutuoti. Jau man čia yra visokie ženklai rodomi, kad mes artėjame į pačią pabaigą, mums liko 1 minutė ir prašau tada, gal kas norėtų. Laimanto nepaklausiau, gal jūs norėtumėte dar papildyti šitą mūsų diskusiją apie kaip jums čia atrodo senstelėje terminai, surrealizmas ir egzistencializmas. Man atrodo, šitie terminai yra amžini. Jie tikrai nepasens. O dabar aš pasakysiu, kaip man ta knyga atrodo pačiai. Man atrodo, kad tai kažkokia tai atsisveikinimo knyga, bet mūsų kartos atsisveikinimo knyga. Aš rašiau apie Jurgą, bet iš esmės aš galvojau apie tuos, kurie gimėme 20-ojo amžiaus antroje pusėje, kažkur 50-60 metais, kas mums buvo svarbu, kas mums buvo įdomu. Tai tam tikri mentaliniai horizontai, kur mes visi vaikščiom tais pačiais takais. Ir kai paskaitė šitą knygą Aidas Marčėnas, jis pasakė, tai apie mūsų kartą ir aš su juo sutinku.